And this is universal value. At that time, later, also today. And we're discussing what we have to do. What we have to do. Since it's universal, shouldn't be borders. And if there are abuse of human rights, or maybe allegedly even crimes committed, it shouldn't be borders, shouldn't be sovereignty, should be independent investigation, and we should look at that from the principled positions, not just nationally, but also collectively, given European Union stance, because we understood that this is not just kind of union of economies, but this union and union of values. So this is important to note. Also, a lot of dates marking these days, and one of them, Molotov-Ribbentrop Pact, another date, where leaders at that time divided Europe without our consent and even not knowing, decided our fate, and what is most sutikimo, taip galima pasakyti, mes nusprendėme dėl savo likimo. Tai be abejo buvo labai pavojinga. Ir tai, ką mes matome šiandieną, kai bandoma pateisinti Krymo didelės Gruzijos teritorijos aneksiją. Ir tai iš tikrųjų kelia nerimą. Taigi, ką mes kalbame šiandieną, yra ne vien tik apie Baltarusiją, ne tik apie Baltarusių likimą, ne vien tik tai apie įvykdytų nusikaltimų prasme. Mes kalbame taip pat ir apie save. Kai darome kažkokius pareiškimus, mes paprastai tai darome iš tikrųjų labai gerai, išreikšdami susirūpinimą ir panašiai. Tačiau laikas yra labai svarbus, dėl to reikia kolektyviai labai aiškiai pasakyti, kad tai, kas vyksta Europos žemyne, nėra priimtina. Taip, Baltarusija nėra Europos šeimos oficiali narė, tačiau ji yra Europos valstybė, kuri nusipelno normalaus traktavimo. Svetlana Cichanovskaja, kuri nelaiko savęs prezidente, siuntė sveikinimo kalbą, nors Žygimantas Pavilionis ją ir vadina prezidente, savo vaidmenį ji mato kaip nacionalinio lyderio, kuris galėtų padėti sukurti platformą demokratiniams procesams, kurie vestų prie normalių teisingų rinkimų, kuomet žmonės galėtų patys rinkti savo valdžią. Ir kokį sprendimą jie priims, tai jau priklauso vien tik nuo jų, niekas negali jiems to nurodyti. Jie tiesiog nori kalbėtis, nori derėtis, ir tai yra labai normalu, tiesa. Jie nori, kad valdžia juos išklausytų. Taigi mes turime būti labai tvirti, mes turime padaryti viską, kas mūsų galioje, kad būtų sutelkta tarptautinė bendruomenė, kuri tvirtai išreikštų savo poziciją, taip pat ir dėl sankcijų, kurios privalo būti taikomos kaip galima greičiau. Mes kalbame apie tam tikrus asmenis. Mes turime izoliuoti tam tikrus asmenis, esančius šiuo metu valdžioje, kad jie suprastų, kad viskas nebus taip, kaip anksčiau, tokie metodai jau nebetinkami, kai siekiama nutildyti taikius protestuotojų žmonės, tiesiog įmetant juos į kalėjimą ir panašiai. Taigi ši konferencija, aš labai tikiuosi, nebus vien tik tai teorinis dalykas, kuriame mes kalbėsime apie savo plėtrą. Būtų labai gerai, kad mes konkrečiai numatytume veiksmus, ką mes visi galime padaryti, nevyriausybinės organizacijos, politikai. Visi ypač, kai kalbame, kad remiamės bendromis vertybėmis. Labai ačiū Jums visiems už galimybę pasveikinti Jūs čia šiame renginyje. Labai ačiū organizatoriams, ypač mūsų svečiams. Ypač noriu pasveikinti Ukrainą, šiandieną jų nepriklausomybės diena.